Dievas įsivyga šiandien antroji filosofijos studijų diena. Mes tęsime šitą savaitę ir įvykis yra toks, kad mūsų savaitė po truputį kinta ir gauna naujų formų. Pernai neturėjome, kad na, kažkiek buvo tematizuotos dienos, tarsi buvo viena diena analitinės krypties, o ir dienui skirta, o šiemet turime tokią tarsi ir naujovę, dieną skirtą konkrečiam autoriui ir šiandien mūsų pasirinkimas yra Derida. Kodėl Derida? Derida išlieka net ir šiandien aktualus svarstant tiek literatūros klausimus, tiek politikoje svarstant teisingumo klausimą. Ir tai yra mąstytojas, kuris tikrai nugalės pakankamai stiprų konceptualinį aparatą, nukalęs daug konceptų, tas pats farmakonas, tas pats elementas. Teko gal daug girdėti ir pavienių konceptų, jo garsių frazių, pavyzdžiui, nėra nieko napus teksto. Ir Derida ne vis kažkiek žinomas, ne visada gal suprastas, todėl bandome per tokius tematinius pasikalbėjimus kiek prasklaidyti tą miglotos personas, kuris tikrai buvo tam tikros stiliaus meistras. Jis to nevengia ir parodyti, ir yra daug istorijų su tuo susijusiu, bet per daug nesiplėsiu. Ir šiandien mes turime tris pranešimus. Pirmąjį pranešimą skaitys religijų studijų tyrimo centro direktorė profesorė Rita Šerpetytė. Tada pranešimą savo pristatys Ruslanas Baranovas ir galiausia Tadas Aronskis taip pat mums pasakys pranešimą. Ir taigi trumpai jau užsiminiau, kad pirmoji pranešėja bus profesorė Rita Šerpetytė ir ji pabandys padaryti įvadą į negatyvumo problemą per Derida ir Agamben filosofiją. Ir tikriausia profesorė daugiau pakalbės apie tai, tai kviečiu prie tribūnos.